Ei a avut du bunkerį. Nu tai apie šitus reiškia, kaip mini, kuriuose gyveno po 60 vyrų. Visi stipriai ginkluoti. Priešas užsekė juos ir 45 kovo 11 rusai apsupo. Partizanai priešinosi, nes bunkeriai buvo gerai paruošti gynybai. Tada mes iš kitų bunkerių ėjome jų ginti. Apsupome rusus ir netikėtai smogėme jiems iš nugaros. Daug priešų žuvo. Pramušėme apsupimų žiedą ir vardai, slaptažodžiai, slapyvardžiai, šaukime draugus išeiti ir gelbėti. Bet jie jau niekuo netikėjo. Ir priešino. Tuo metu įvykį gerai prisimenu ir jiems skiriu savo eilėraštį. Kulkosvaidžio kulkos kaleno rūkštai, tarnautai ėjo komandų garsai. Rytą krito draugai, nesulaukė dienos, tarpovas tik miksta, ilgai dar žyvos. Mergaitės vėlių ant kapų nesudins, tik mokselių giesmėse nalaimė primins. Kai pavasario rytą rasa knygės, kad žuvusis mano draugus paminės.